kiekvienoje Lietuvos bažnyčioje būtų laisvės varpas, kad jie visi skambėtų iš mūsų mažos šalies. Lietuva, tėvynė mūsų parodinė, telkimės į kovą, vardan jos laisvės ir nepriklausomybės. Aukščiausia taryba atsitiks nelaimė, ji bus nušalinta, tai tokiu atveju dirba maisto pramonė ir svarbiausia komunalinis ūkis. Ne, laikom ir jeigu kas atsitiktų, tai bėgam tada jau nedelsdami. Ką tik tai buvo atėjusi viena mama ir papasakojo, kad civiliai pasirengę kareiviai, tamsiaodžiai kareiviai, juodukai kaip mes vadinam, ieškojo jos sūnaus. Tas nelietuvis, kurs jos būdo, jūs žemės dainų nemylės, neverks, kad patys sūnus žudo, kas verta meilės ir garbės. Didumas to, kas mumyse iš meilės augo ir gerumo, aukšta liepsna lyg raudonumo įkaitinanti mus ir mūsų širdį. Niekas neužmiršta. Niekas neužmiršta.